Gerą vakarą visiems krepšinio gerbėjams. Sveiki sulaukę dar vienos BetSafe Lietuvos krepšinio lygos akistatos, kurioje paskutinį kartą šį sezoną žaidžia Pasvalio pieno žvaigždės. Tai yra ekipa, kuri jau nebepateks į atkrintamąsias varžybas. Aišku, kad ši komanda 2-3 mačo pradžioje. Imituoja užtvarą Pocevičius ir laisvos koridorius jam. Taiklus metimas praėjusiame mačiaką. Morisas veržiasi į kairę. Prieš Giloną žaidžia, rungtyniauja nugarą, sudėtingas metimas yra taiklus ir Džemelas Morisas padaro ir negauna šį kartą Aureliko tritaškio. Nepavyksta pataikyti Aurelikui. Greita ataka ir Džeredas Kaningemas pataiso netai, kai pataikė fantastišką tritaškį Gilonas, bet tuo pačiu atsakė ir Utenos aukštesnis atakavo prieš Morisą, bet Furmanavičius nepataikė, o čia vėl. Na, viskas labai gerai veikė 7bet Lietkabelio puolime. Morisas geras perdavimas ir Džemelas Morisas pataiko. Na, galima suprasti. Ramūnas prie tritaškio linijos. Stato užtvarą Nikola Popovičius ir Moriso metimas pasiekė tikslą dar kartą. Džemelas Morisas. Gerdas Kaningemas, Gendovas jam ir prieš Kaningemą aukštesnis varžovas Paulius Murauskas. Vėluoja paskui varžovą, 18, dabar tas procentas šiek tiek pakrito, bet atsilieka 5 taškais nuo pieno žvaigždžių iki galo. Kulamaja gal nuo savo pirmus taškus, eilės tritaškių. Gilonas, jo prasiveržimas ir taiklus metimas nuo lentos. Džonas Gilonas štai atrodo dar kažką padiskutuoja, galbūt su Lietkabelio atsarginiai žaidėjais ir Kaningemas greitoje atakoje. Jo, 2 taškai, prie tritaškių ir tie kamuoliai kartais atšoko gana toli. Kulamaja metimas iš tolimos distancijos pasiekė tikslą. Kristinas Kulamaja prieš tai buvo prametęs. Džemelas Morisas aukšto užtvarą stato, gerai leidžiasi ir šortrolė nusimeta kamuolį. Maldūnas puikiai sureksta ataką puolime. Didžiulė problema pieno žvaigždėms ir ji tęsiasi. Vėl antro šanso taškai pataiko Kristinas Kulamaja. Pieno žvaigždė šiandien nusiemė. Na, sekundės lieka kieta, kai skirto laiko pabaigos. Kulamaja pakilęs buvo Jucikas ir jis grįžta prie Maldūno. Maldūnas pelno 2 taškų su pražanga. Furmanavičius. Geras perdimas Jucikų ir dėjimas iš viršaus per viršų. Dabar įmes 3 taškais po pratesimo Utenos komandai išvykoje. Ir tiksliau po pratesimo tai pralaimėjo Jonavos komandai, o Utenos komandai, kai pataikė lemtingą tritaškį.